Sveiki, esu kunigaikščio Vaidoto mechanizuotojų pėstininkų bataliono vadas majoras Irmantas Petaraitis. Visai neseniai turėjome parengto rezervo karių mokymus, kurių metu kariai sėkmingai atnaujino savo įgūdžius. Per dabartinę tarnybę nuveikėm daug ką, tai atnaujinom topografinės žinias, tai kas yra labai aktualu. Pakartojom taktiką miške, judu dingiu, pasala, šiaip kovinis šaudimas. Nors trumpiai, bet vis tiek buvo malonu. Išmokom judėti tiek skyriuje, tiek būryje, tiek ir su kuopa. Jo, tai aš dažnai girdėdavau tokį pasakymą, kad mūsų kariuomenė yra tiek maža, kad priešas mūsų užmėtytų kepurėm. Tai kaip atitarnavau, iš tikrųjų supratau, kad nukauti vieną karį yra tikrai labai sudėtinga ir kad tikrai mes esam pajėgus pasipriešinti. Nu, po 16 metų aš čia atėjau pažiūrėt, kaip čia viskas pasikeitė ir šiaip net susimastau apie likimą pakete. Iš tikrųjų tikrai patenkino lūkesčius, nes tikrai teko galimybę išbandyti viską, teko galimybę išbandyti save po tiek metų ir aš užtat labai džiaugiuosi dėl to. Tikrai verta, tai yra vien tik iššūkis sau, prisiminti, fizinę formą atstatyti atgal, sveikatą, praplėsti draugų ratą ir atsiminti tikrai, kaip apginti savo šalį. Verta atlikti, nes dėl to, kad išsibandai iš naujo vėl save. Taip, vienareikšmiškai verta atlikti rezervo tarnybą, todėl kad kiekvienas jaunas žmogus, kuris baigęs karo tarnybą, jis privalo. Taip pat kiekvieną kartą atsinaujinti tos visus įgūdžius, privalo tos įgūdžius taip pat būt parinkti, kaip sakant, ir tiesiog tai kaip asmenybė tave turtina. Tai aš manyčiau, kad tikrai verta praeiti tą kelią dar kartelį. Nebijokit, ateikit, patiks. Motyvacijos ir kantrybės. Tikrai nebijot ir išbandyt save. Nusteikimo, kovingumo. Nebijokite. Visai netrukus mūsų batalioną papildys daugiau kaip 500 jaunųjų vaidotėnų. Jūsų laukia 9 mėnesiai kupinų įspūdžių, naujų potyrių, įvairių pratybų su mūsų sąjungininkais. Bei svarbiausia, garbė atlikti pareigą tėvynei. Tad laukiame jūsų atvykstant ir susitiksime batalione jau šį pirmadienį.